Gerą dieną, Hebra. Spėk, koks mods, a? Davai, davai, davai. Hopa. CF Moto. Turiu unikalią galimybę pakapstyti po garažą, pasicekavyti, kas per moca. Naujoviški moca, kinietiški, žina. Kinietiški. Jeigu šūdą pasakyčiau, atsiprašant, pats jis šūdą. Aš taip apėjau, aš buvau sužavėjau, pasakiau. Nu, kas čia per techniką, į kap Lietuvo toj techniką gydos, žina. Iškart sakau, niekam nemokėjai, jokios reklamas, 1000 eurų nebuvo uždirbta už reklamą, rame, hieba, rame. Iš respektą video, mo nuomonį ir pasinaudojams progas. Nes jeigu neišnaudotų progą, vien žėlis plauks. Va taip. Dėl to naudokimis progom mums duota. Praeikit, ačiū. Malonu. Tiesiog video dabar ir čia, jokių pastanovkių, jokių ten, žina, ten leliausiai dėla. Esu matin tokį mocą. Aš esu matys. Aš mačiau vienas į Vokietijo. Ir nesupratau, kad šitokį. Dabar matau Lietuvo parduotuvė. Ir čiupinėjau. Ir suprant, kad čia ir tiesiog kinietiška produkcija. Geros kokybės su kitokiu pavadinimu, ne japoniški. Čia vadinas, aš dabar net bijau pasikartuoti, CF Moto MT 650. To ištart žodį, žina, kai kam, žina, neskambus žodis ir nėra užraša, ten to tokį, kur visi supront. Žina, jeigu neturi BMW Batman, jis nebakurs, jeigu turi ne Honda, irgi jis atsėti kitoks. Aš ką pirms tik pamačiau, iš kartą, žina, skeptišką žiūrėjau. Manau, jūs irgi žiūrėt skeptišką. Teisinga. Nepasidaukit niekada reklama ir ot prigydimams. Aš tiesiog dabar parodysiu viskom, ką aš galvoju. Ir čia bus tik mano nuomonė. Ir prašau komentuoti, nekesti, gerbti. Ir asmenišką man irgi kur nors parašyti. Nu, neskombink, davai naktim. Ir jūs argumentuokit savo nuomonį, kada pačiupinėsat, išbandysat, paspardysat tiekinį ir ne tik. Pirms punktas, krenti į akis. R6, ką va sakiau, variklis. Ir čia pasirodo, nu, ką kopijai, ne kopijai, kažkui tai. Žinęs tom kopijom, ką būn. Bet juk nukopijuoti gali gerą, o gali net patobulinti savo kopiją. Ir žiūriu, čia vienas antras varžtėlis, aptarnavimo, visi konstrukcinė elementą. Čia nesakau, kad geresnis už kavą sakė, o kas anonžien. Bet principas tas pats, es girdint, kad R6 sugestų, ne savo noru. Pavyzdžiui, būntų idiot, kur burnau, ten šaltus, bet to. Kad toks ot, maskas, kad varikliau sugestų. Amortizatorius šitą žiūriu, tokį, nu, aš sutinku, žina, toks vat atfrezavimo, cencista klina, šitą viskas, miltelinė dažyma, karbonizėt plastic elementą. ABS dabar žiūriu CF Moto, bet į bošinį labai panašus. Gal bošinį bus. Jeigu tu nesergi žvaigždžių lygom, tu į aikštelę atvažiuoji, tiesiog kaip asmenybė, bet ne to, kad tipo, kit motociklą nusiper, kad pakavoti savo trūkumus. Aišku, kai kurie ir privalumus. Bet daugumą nusiperk su šustra mots, su geru pavadinimu ir paskavos trūkumus. Gal tai būt, žina, biškis kersas, kreivstas mots, žina, šitą, iš Amerikos sveiks parėjai, žina, Vokietijos sveik pirkaučiai, biškis, žina, tepykis, žina, gali pasirakštenti su klėjas. Čia ir nauja technika, už kainą, kad yra ir naujos technika kaina už su istorijai buvusi japonišką kainą motociklą. Tai o, tas barjeras yra labai pakankama didelis Lietuvo, bet jau vokiečius dar kai kur ant samažė. Nes žmogus nusiperk motociklą su šiolaikiniu motociklu, su šiolaikiniam visom, visas šiolaikinis dalykas, važiuoti nuo taško A iki B, pakeliauti, nuvežti su vieni.
patogia, be problemų ir gražia. Ko ne? Čia nuskambėjai, ką reklama. Mano asmeniška dizainas visai nieko. Taip, jeigu jau taip tarp mūsų šneko, atsiprant. Čia, žina, bet tai, žiūrė, ne baršk, o norėjau pasijaukti, tai ne baršk, tas ačiutepi, ačiūnims atleitiniai šiai plasmasiai, sturplus, mosiui, gors, o taip, supratau, kitokį kryptį pakrėp. ABS-ą, stabdžių diską kažkokie tokiai, ne? Faktas, kad detalių į nuoje šitai krautuvį nusipirka, jeigu tu sulaužė, sulungstė, sudėl. Nu, kol sudėls tą detalį, aš nežinau, kiek čia reikėtų rasti. Šakį elementą, visi salnikų, į visi varžtų elementą, aš seniau vat, susidordavau su Hyosungo, ne, motociklas. Ani irgi nie prasti moca. Bet vat laiks, aišku, iš Anglijos senų nudruštų, priveštų į supovus. Pats metals nusiminkštis. O. Kawasaki'aus, pavyzdžiui, varžtų sukeniai tokie į tvirtą metalą. Kinietiškų, korietiškų, tų visų, vadinkiam, triperių. Atsiprašau, motociklai neįtin geros kokybės. Ani ir minkšti. Čia nesuko varžtų. Niks var nedavė man raktą. Bet visur parašyti, aštuon stiproms. Atseit. Nu, neatseit. Ir tas varžtų dangos cinkas yra blizgantis, toks kaip chromauts. Čia yra naujos kartos cinkavimo metodas, aštuon dalykai, nu iš techninės žinau. Spoileriuką, bet ten netep norėjau, galvojau, čia klibės pradės dergti. Davai, kas nors aklip čia. Neklip. Ko nežinau apie Tuncef? Niek, aš žinau apie Kawasaki. Čia viskas važiaus, čia viskas laikys, su kerkeriu, jeigu tu čia nepriplausi, nesugadinsi pats ir važiausi tokiu mūsų. O lipdok gali išsiklėjoti, jei kompleksuoji, arba tom pat nulopti. Sakys, koks šį mūsų, sakys, kokią prilyje, da, kas nors, ir sueis. Pirms įspūdis itin geras, žinok. Čia dabar, taip, da, dabar ir čia darydams, Net galvoju, kas čia bloga, ei. Čia bloga nie, nes čia išvilaikins motus. Konkuruoti motociklą gaminam ir su geresnį reikalą. Bet kaip jau atsisėdum troną, motociklą pradėt kokybę prastinti. Ko rinktumės? A Yamaha tokį. Aišku Yamaha, nes paskiau ką pardausi. Sunki karvė. Ai, motociklėlis, kad nenubražyti, kad ajajajajajajai, džiai nenulūžko, jėl. Konturam čia, vaikučiai, pabiručiai, ir norintys įsigyti motociklą su neįtin didelė kaina, nors nepasakyčiau, kad maža, bet šiepa, ne, šeš su viršum štoks kainau, daugo, ką ne, už šeš gali nusipirkti BMW ar devietą, arba biškį išteisinti su stendu į patikrintą geometriją. Čia nereikia nik tikrinti. Čia nusipirki ir yra naujas motociklas. Nemušts, neraityts, nedažyts. Bet unsinė japoniškas. Va. Kokybės atveju čia imkiam žiūrų štau tos vės žvaigždis. Šiuk Suzukienis iškart matau. Kujelį Honda. Ar kavo sakiau gal net. Tai tokia da senoviška buvo būdžio. Nu, lunkavo. Vis daug, tu įsilaikė teisį, norėjo vis laik moc. Ir kokį tu moc pirks? Kap visi? Ar pasielgsi kitie naujai nusipirkus? Aš čia tipo bazariui, nes, nu, žinai, naujai daiktą, nes ne kiekvienas, žinai, pripirksame senų. Nu, naujai dukatį krautui, nu, eis čia, žinai, į kitį dalyką. Bet jeigu, vat, kap pradžia naujai moc, arba tiesiog tu nori važiuoti su naujai, pripeladzu, jiemi kinietį ir pasiruošk draugų paniekai, kodė nepaėmė dauštą Suzuki. Davai, pravažiuojam. Į viskų papasakosam. Čia kas šikleja, išbėga jau.
Saliduolė, žygiars. Ai, klėja ronkinis. Žiečiai ronkinį nusimaun. Gers. Čia ir update padaryti. Man labai keist, kodės tikliuksiai neklipa. Kuriam? Pirmsik matau visko. Skidėlis ką tetris. Nu, nespalvot, žinia. Nepaeis. Sankab strosi tą rek į apačką būt, supront. O, pareguliuos vyrams, kad reguliuojams rinkinėlis. Kuriam? O. Nu, kap Kawasakis dėl, žinia. Jau grinė Kawasakis. Oi, glušis, ką gera gautus čia. Pašildykėm naują variklį, nes čia rida ir... Kokį rida čia į? Kap čia reik dar reguliuoti, aš nelabą suprantu. Total! 26 km. Laikas keisti tepalus. CF Moto 650 MT. Tas džipsą neviškėlį krenti į akis. Fatoks, fat! Nu, bet jau džipų, tai senovinė dalyka. Įsivaizduok, tu iknauji džipą pasiimtum, ei. Grina nauji. Patobulinta, bet būtų kinietiškas. Ne, ne, geriau imsiu kažkokį Hyundai Santa Fe. O toks motociklėlis, dabar čia niekur liek, tie kas jie yra, kaip valdomumas. Pirms įspūdis nebloks. Ką vasakyti? Prieks tai čia gersa, ne? Term, nu, dizains, ei. Jau motociklo nebė baisas. Tas japoniškas stilius biškėlį, kinietiškas stilius čia te pagal pavadinti. Ar europietiškas stilius. Žiūrėk, neržaveikom tą suvirintą glušiuką, ten katalizatoriuką. Vis dalyka, euro, ten visi reikalačiai, gamtos neterž. Tinka ir žaliavalgiam hipsteriams. Nu, kap jum. Po švelnio, ne? Toks nedidelis motociklėlis. A geriau japoniškim, tai. Tai šitą tašiuką tokiai kokybiškį, sakyčiau. Savo bum, įleki savo su tokiu. Niks tais nepažįst užsienį, niks nepadyvis, kad tu čia tvarėsi kokį Ducati. Išlipa, žiūri, tai oi, kas per Ducati visokieje, ne? Enduro. Su blizgant, ne blizgant, gruntuoti enduro, čia pirštas nerodysiam. Vo, nu pirms įspūdis garsiai. Pažiūrėk, sakyt, kokį mods pirkt, pirmą. Turiu šeštukus. Noriu prieš kiebrą pavaidinti. I tas nepirk žmogus tokį mūsų, nes anam reik prieš kiebrą vaidinti. Spidometroj, tiekšt. Nu, toks neitin prabangus, žinia. Nepaeis šio laikinio vartato jau su iPhone'u. Bet, ruoda greit, žinia. Ui, oro filtro skilė dėdėl, kad taip gerai jam. Ruodi bėgi. O, suizduok, ruodo bėgi. Seniau būdavo motociklą, kur ruodėdavo bėgis. Aukščiau, žiek, ruodo bėgis. Daba be kažkokį tuo spalvo televizoriaus nepaimsi, žinia. Ar aš galėčiau tarti, pavažiavus per gatvį, per aikštelį, kaip valina. Unt vienks, davai varum. Pakankama neprasta. Sakyčiau, toks 650 kubų, dviejų cilindrų. Jums važiuojom. Nebloga. Čia, kai žinia, gal važinėtis? Bet aš iš kai, mes tai kas man rūp. Aš čia pasiklydau, čia atvažiavau su motociklu į Kauną, žinai. Pamačiau prabangius. O, žiūrėk, šitą. Ko nimtum? Ar Porsche Cayenne? Ar VRC? Kodiak Škoda, o. O čia tau yra atsakėms. Lietuvis, lietuviškas atsakėms. Reiškia, čia ir Porsche Cayenne būtų koks Ducatis, BMW būtų Porsche Cayenne. O Kodiaks ir CF Moto. Buvom špakis, ne va. Va toks, va, turėt būti supratėms. Tu praktiškai gauni tom patį. Palauk, čia ir GT versijai. O praktiškai gauni tom patį.
bet tu važiuoji su pigesniu mašinu. He, žiūrėk, kaip stabilumas, kaip kas, kaip gulasi posūkiuose, čia ta. Bet čia mus niek nesakys, kad aš važinėjus. Ne, kas pabėgsėm. Pabėgsėm į kas. Aštunkį darom. Kaip pravažiavim padarytum? Būt gera, neapsivuoši. Nu, va, taip. Oi. Taip, įdarus. Nu, unsikavo sak R. Taip dabar, tik tas su aukštesniu vairu, su stikliuku ir labai neblogas sėdas. Sakyčiau, ne dabar supratau, kad sėdas labai nebloga. Nu, į neprastą hebrą. Apirktumėt tokį? Aš žinau, kad nepirktumėt. Bet žinokit, kai tokių motociklų, jinai pakankama ir geri. Nu, nauji daiktą vis dėlto. Būt gera, beveik enduro, žina, šitą, o. Per burdiur barkšt, barkšt. Ir vse. Trumpa distancija, bet pirms įspūdis itin neprastas. Toks motocikliuks, va. Ko gali pridoris? Niek, laiks parodys. Vesks ir per daug gera, ką galbūt teisybė, kažką keistų. Čia kaip Xiaomi paspirtoks, ne? Kažkoks kinietiškas. O kas ardėt, aš žiūrėt, ką pats jį padarys. Čia irgi toks, daug ardyt, čia nereik. Tvirtas surestas kažkoks motocikliuks, kad rasi ne Kawasaki ir ne Yamaha. Daugmaž parodžiau, pirms įspūdis labai geras, laiks parodys, kaip čia viskas laikys. Bet firma į daug metų jau ir praktiškai, nu toks, na, tarnavimą, žinai, taip pat Apple pakeisti, rusiok pareguliuoti. Tokių nežina, zaliuotų. Ketura čia, aišku, žinai, kita temai. Dėl to meistras gal eitų savo šnekėdams telefonu, ant store like, suprant. CF Moto, CF 650.3F. Taip, reikėtų iššifruoti, kaip kodinį kosmoso technologinį mocą. Kokybiškas. Ir nebloks pakaitalas, kaip Kawasaki'aus į Honda's mišinys, į dasų kažkiom inovacijom. Čia nepakaitalas. Čia naus į gamintos, katras irgi bando pateikti produktą už mažesnį kainą, nei išreklamuoti mūsų Japoną. Bent aš taip suprantu. Buvo. Žinok. Oba. Kokybiškas, kinietiškas, kopijuotas aparats iš esamų dalykų. Pirms įspūdis labai geras, dar sikartojus. Jums spręsti. Atvarykit, pasižiūrėkit ir nuspręsti. Meniu vartyti gali, nebūtina pirkti.